Mr. Darius and Mr. Giranus. Idėja, kurią niekas netikėjo. Gražiai beprotybė, bet vis tiek beprotybė. Atidaryk duris! Tik Steponui Dariui ir Stasiui Girėnui tai nebeprotybė. Amžiaus skrydis per Atlantą su Lituanika. Nuo Niujorko iki Kauno. Bet netikėtas skritimas Lenkijoje. Legendinis režisieriaus Raimundo Vabalo filmas Skrydis per Atlantą. Penktadienį 20:30. Tik per Lietuvos ryto televiziją.